niekada nepamiršti to, kad mes gyvenam įpakavimo pasaulį, marketingo pasaulį. Tam pasaulį, kuriam laidotuvės yra svarbesnės už mirusį. Tas pasaulis, kuriame vestuvės yra svarbiau už meilį. Tas pasaulis, kur išorė įpakavimas svarbesnis už turinį. Ir mano vertybė, tikslas, būti visada turiniu. Niekada netapti marketingu, niekada netapti įpakavimu, niekada netapti išorė. Visą laiką būti esmė, visą laiką suprasti esmę ir suteikti esmę, suteikti turinį.